vakarą visiems krepšinio aistruoliams, BetSafe LKL lyga. Jūs kviečia į Panevėžį, kur netrukus jūsų dėmesį į Panevėžio Lietkabelio ir Alytaus Dzūkijos akistatą. Mūsų komandoje mūsų minėtas naujokas, Čarlzas Karlsonas, yra. O, čia kaip aukštai šoka. Prieš jau dabar daugiau nei 10 metų. Aukštikalnio metimas iš 3 taškų zonos ir pataiko Lukas aukštikalnis. Navickas. Nardo po varžovų lietu. Gerai, dabar įvertino situaciją iš tikrųjų ir viską padarė pats. Pakeitė gynybos schemą, dabar Dzūkai. Oi, čia pasiėmė dabar. Geras įkirtimas, o dar geresnis perdavimas. Dinėse abi komandos stengiasi žaisti greitai, bet Ramūnas Būtautas kalbėjo apie tai, kad norėtų, jog jo komanda žaistų greitai ir taip pat norėtų, kad... Savo dviejų žaidėjai, Lorenzo su Žaniu Peineriu vienu metu aikštėje. Minėjau dar kartą, Samacas tik iš eigos. Matysim, kaip bus. Toliau brolis Kšištofas, labai sunku metimą. Dabar buvo priversas mesti ne savo metimą ir... Pukaičio pagalba, pavėluotas sugrįžimas prie savo žmogaus. Žalalė čia atsirevačiuoja. Komandai 4 taškų buvo priartėję. Dzūkijos krepšininkai ideali ataka ir Žalalis ją užbaigia taip pat. Klientas, kad būtų galima pasaugot varžovų pagrindinį žaidėją Alejandro Hernandezą. Gediminas Navickas. Labai geras, tolimas metimas. Petri Levičius, netaikli, Kaširovas įma kamolį, antrą kamolį. Pataiko ir dar mes vieną baudą, čia Pukaičiui ketvirtoji asmeninė. Černas duoda patarimus Ramūnui Būtautui, jos, mėly bičiuliai, to nematote, tuo metu Peineris naudojasi savo kūno plastiką. Taip ir žal. Peineris įsaugo kamolį, paskutinė atakai skirta sekundė, iš toli pataiko. Panevėžiečiai, gerai, Dzūkai Reinhardas, žingsnių nėra, pavyzdinė, pavyzdinė Leonavičiaus gynyba. Pavyzdinis Reinhardo tritaškis. Dzūkijai nėra kito kelio. Reikia surasti būdų, kaip apsiginti prieš Panevėžio Lietkabelį. Ir žinoma, reikia patiems užpulti ir vengti štai tokių situacijų. Ir rungtyniauti septynėse atvykęs į Vilnių. O čia labai geras perdis kamuolys. Taip staigiai kištėlė ranką ir po to dar galėjo viską fantastiškai gražiai padaryti. Čia dabar... Suolo prieš spaudimą jo reikėtų. Reineris vargsta. Auktikalnis, koks galingas dėjimas iš viršaus. Reinhardas, jo metimas. Sumestų Dzūkai tokius. O va, Kirinas Reinhardas, individualų solo. Svarbu ne tik tarpusavio mačai, svarbu gaudyti ir visas komandas, kurios yra žemiau turnyro lentelė. Ne, čia negynyba. Šitas paskutinės Panevėžio Lietkabelio komandos atakos, tačiau Lietkabelis, vadovaujamas Ramūno Būtauto, antrą kartą iš eilės sumeta beveik 100 taškų. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Bilietus platina Bilietai LT.